Nu ką, pabaigim 4 dalį atsakymo Taurui. Ir dabar pasižiūrėkime, ką jis čia nori papasakoti apie pranašo aptarnavimą. Truputėlį sako, sugrįžkime. Nu tai sugrįžkime ir paklausykime, ką jis šiandien išneka dar apie Tauro, apie pranašo aptarnavimą. Atsiverskime Mato Evangeliją, 7 skyrių, nuo 1 iki 5 eilutės paskaitykime. Neteiskite, kad nebūtumėte teisiami, kokių teismų teisėte, tokių ir patys būsite teisiami, ir kokius laikus seikite, tokių ir jums bus atseikėta. Kodėl matai krislą savo brolio akyje, o nepastebi rąsto savojoje? Taigi, aš dabar nekalbu apie toleravimą. Kitoje vietoje mes skaitome 5 skyriuje Efeziečiam laiško 5:11 sako, neprisidėkite prie nevaisingų tamsos darbų, o verčiau atskleiskite juos. Atskleidimas tamsos darbų yra vienas iš, manau, iš pranašo tarnavimų, bet yra kita pusė, yra ta širdies pozicija ir sutvarkyta širdis. Nu, matot, kaip dabar jisai bando išsukinėti. Tai reiškia, jeigu tu, tai kaip ir duoda suprasti, kad lyg tai kaip ir atskleidžiu, bet mano nesutvarkyta širdis. O kurioje vietoje nesutvarkyta širdis? Papasakos ar nepapasakos? Vat įdomu. Pirmiausia, tavo paties. Nes mes galime daug rėkti apie tiesą, patys gyvendami netiesoje. O kas reikia apie tiesą ir negyvena tiesoje? Čia, Taurai, tu apie mane, ar tu čia vėl apskritai? Vat įdomu tai, kad tu numeti tokį kaip ir rusiškai pasakant namioką, o toliau vienu žodžiu jūs aiškinkitės, apie ką jis čia pasakė. Po to galėsi labai gražiai įsisukti, nes ne, aš ne apie jį čia šnekėjau ten, taip toliau ir taip toliau. Nu, bet įdomu, toliau klausom. Galime daug rėkti, būdami įskaudinti, bet patys nematydami, kaip mes skaudiname kitus žmonės. Nu taip, bet nieks nekalba ir apie tai, kodėl tie žmonės įsiskaudino Taurai. Nu, vat kodėl? Nu, papasakokit žmonėm, kodėl tie žmonės įsiskaudino ant tavęs. Nu, imam tik tais ant tavęs, sakysim, pavyzdžiui. Kadangi kalbam apie tave, tai ir kiti pastoriai tegu papasakoja, kodėl ant jų įsiskaudino žmonės. Žmonės nepasakoja, nes, teisimas, bet pasirodo, tu jau supratai, kad tai yra atskleidimas. Bet jeigu tavo širdis įsižeidus, tai tu tada, tavo motyvai neteisingi ir tu skaudini kitus žmonės. Aš tave įskaudinau tavo. Oi. Ir kuo aš tave įskaudinau? Ar aš melą pasakiau kažkokį, ar dar kažkur? Nu, paimk tu faktus normaliai, parodyk, kur aš melą pasakiau. Aš parodžiau, kad tu dalyvavai dviejose renginiuose. Viskas. Tai yra melas ar tiesa? Ekumeniniai renginiai? Ekumeniniai. Tu dalyvavai? Dalyvavai. Ko tu dar nori? Taurai. Aš įsiskaudinęs ant tavęs. Kažkada buvau taip. Dabar? Ne. Dabar net ir šitas tavo žymiai šlykštesnis, sakysim, negaliu pavadinti jo pamokslu, neįžeidė manęs visiškai. Nu, vat, nekabina, aš jau užsiauginau tokią skūrą, supranti, kad mane kiekvieną dieną linčiuoja, ko aš tik tais nebuvau. Aš jau net neįsivaizduoju, ko tik aš nebuvau. Nu dabar vat, po tavęs, tai jau aš jau dabar, pagalvojau, kad aš tik tais kritikėlis, bet pasirodo, ne, čia žymiai baisiau. O ko tik nebuvau. Kad nemylintis, tai jau čia, žinai, jau ojojoj. Kad įsižeidęs, tai čia kiekvieną dieną. Jau, žinokit, jau tiek jau kartų kalbėti, aš jau net nekreipiu dėmesį į tai. Tai kad, Taurai, prašau, faktus ant stalo. Tiesa, galime būti be galo arogantiški ir būti pilni nuosavo teisumo. Bet ir tas iš nežinomo pranašo to regėjimo, vienas iš pagrindinių dalykų Jezabelės tikslų yra nuosavas teisumas. Vat iš kur ir tu tai vat ištraukiai, kad nuosavas teisumas yra iš Jezabelės tikslų. Nu, vat, žiūriu net į Viktoriją ir galvoju, kurioj vietoj tai yra Biblijoje tenais parašyta.
toks vaizdas, kad Taurai tu nežinai, ką reiškia Jezabelės dvasia, tu niekada jos neragavai. Ir aš manau, žinau, kodėl. Tu neragavai jos. Todėl ir nežinai, kokie jos tikslai yra. Apimti nuosavo teisumo, nuosavas teisumas gali suskaldyti bažnyčią. O iš kur kyla tas nuosavas teisumas? Taurai. Vat pavyzdžiui, tu mane kaltini, kad aš paimu ir iš kažkur tai ištraukiu kažką tai mestelnu, pasižiūrėk, ką tu darai. Aš tai faktus pateikiau, tiesiog ant stalo. O tu ką darai? Tu dabar paimi, drėptelėjai kažką ir visą šitą savo pokalbį tu drebi ir jokių faktų nepateikiai. Nei vieno. Plus neteisingą faktą pateikiai, tai yra šmeižimą. Tai yra suskaldyti bažnyčią. O kas yra bažnyčia? Kas yra bažnyčia? Vat pavyzdžiui, jūs nesate bažnyčia, jūs esate Tauro organizacija. Yra Kastyčio organizacija, Virelo organizacija, Olgos organizacija, baptistų organizacijos yra, adventistų, kalvinistų organizacijos, bet jos nėra Dievo bažnyčios. Jos jau seniai nėra Dievo bažnyčios. Tai yra tiesiog organizacijos, kurias jums jos vadovaujate ir save pasiskyrite pastoriais. Atleiskime. Aš be sarkazmo negaliu. Ir apaštalais irgi pasiskyryti. Mes tampame kaip farisėjai, kurie pradame teisti kitus žmonės. Taigi sako, net... Kas teisia kitus žmonės? Tipo, aš teisiu tave dabar šitoje vietoje, ne, Taurai? Palauk. Ir kitus pastorius visus teisiu, ne? Taigi tu sakei, kad atskleidžia. Tai palauk, tai teisė ar atskleidžia? Kas yra teisimas? Taurai. Ir kas yra atskleidimas? Va tu nepaaiškini viso to, bet tu drebi taip į šoną ir viskas. Ar tai yra sąžininga? Teiskite. Taigi aš matau iš vienos pusės, kada yra demaskuojama nuodėmė, netinka tas neteisti, kada tikrai yra iš teisingo motyvo ir iš meilės. Taigi, Taurai, aš pateikiu visuose video pateikiu visus faktus. Jeigu aš kažką neteisingai padariau, tai tu neklausyk tų pletkų, kurie, o tu pasižiūrėk, galbūt aš tikrai ten kažką neteisingai išsakau, kažkur apšmeižiau kažką, tai tikrai iškirpau, prijungiau, sudėjau, sumontavau ir gavosi iš, taip atrodytų, teisingų dalykų melas. Prašau, taigi viskas yra atviram šitą YouTube kanale, nieko, galit net komentuoti, paskui tai net ir komentuoti negalima, žinai, jūs tokie švaruoliai, kad nieko negalima daryti. Tai prašau, parodyk, iš motyvas meilės kam? Meilės tiem, kurie pastoviai apgaudinėja, kurie meluoja dešimtmečiais, kurie net nesiruošia atgailauti, pripažinti savo melų. Palauk, Taurai. Tai kaip yra iš tikrųjų? Prašau, pateikit normalius faktus, kaip yra kas ir tada mes galėsim šnekėti. Klausom toliau. Kad nebūtume teisimi, kokiu teismu, kodėl matai krislą, o nepastebi rasto savoje? Ar gali sakyti broliui, leisk išimsiu krislą iš tavo akies, kai tavo akyje rastas. Veidmainį pirmiau išritink rastą iš savo akies, o paskui pažiūrėsi, kaip išritink krislelį iš savo brolio akies. Žinote, aš esu konfrontavęs tam tikrus Dievo tarnus. Tegu jis apie tą konfrontavimą, aš noriu paliesti būtent šitą eilutę, būtent Mato 7, būtent ima iki 5 eilutės, o 5 eilutė veidmainy param ir nuleidžia. Šitą aš jau daug kartų, sakysim, esu pateikęs Olgai Nemūravai, kuri pastoviai prikaišiodavo šitą vietą, niekaip negalėjau suprasti. Tai kaip tada pasakyti žmonėm, kad jie negerai daro, jeigu tu tik tais pasakai, automatiškai išsiritink rastą iš savo akies. Ir viešpats parodė būtent, kad veidmainy, tai yra kamera sakoma, Taurai, čia yra jums sakoma, veidmainiams, išsiritink rastą, bet tu kaip ir Olga panaudojate tiems, kurie kalba apie jūsų negerus dalykėlius. Negražu, Taurai, negražu. Tai pasižiūrėkim, kokius tu ten tarnus esi konfrontavęs.
Bet žinai ką, aš niekada nesimėgavau tų žmonių kritimų ir nuopolių. Taurai, tu va ką tik tais mėgavojaisi daugelio žmonių, kurie išėjo įžeisti nuopolių. Ką tik tais tai darėjai? Ką tik darėjai? Tu galvoji, aš mėgaujuosi. Ar aš mėgaujuosi? Aš jums iš karto parašiau laišką po jūsų visų nesąmonių, kad aš jums atleidžiu. Nu, realiai širdį buvo labai skaudu. Ir aš tikrai, sakysim, širdis dar buvo netleista ir taip toliau. Tai yra praėjo daug laiko, kol, sakysim, jau viskas atsileido tą širdelį. Ir tai yra neįmanoma, va taip pat. Ir atleis. Dabar tai jau viskas, dabar aš jau supratau, suvokiau, Viešpats apreiškė, kaip kas ir kur, kas yra bažnyčia, kas yra Dievas, kas yra šventoji dvasia, viską apreiškė, kas yra patepimas, ko jis nieko žmonėms neišaiškindavo anksčiau. Jums reikalingi tokie, kurie mažai žino, kurie nepažįsta Kristaus, kuriuos galima tiesiog palikti kūdikiais ir apgaudinėti. Tai aš nesidžiaugiu kažkokiu kritimu, bet jūs sąmoningai atsitraukite nuo Kristaus, o su tokiais mes žinom, kas atsitinka. Ir jūs jau net neturite antro karto atgailą, kaip sako Žydams 6. Taurai, man jūsų gaila, bet dėja, reikia gelbėti jau ne jūs, o gelbėti tuos, kurie klauso jūsų. Aš niekada, taip prasme, viešai nekalbėjau, galbūt ir kažkokius tai dalykus, gal net neminėdamas vardų, pasakiau. Pasakei, Taurai, tu dabar kalbė apie mane be vardų. Nu galėjai pasakyti vardą, tu žinai, kad aš pradėsiu vis tiek kalbėti, jeigu aš pamatysiu tokius dalykus. Reikėjo iš karto atsiųsti ir aš būčiau kalbėjęs apie tai. Kokios problemos? Kartą man Viešpats rodė ir tikrai kalbėjo konfrontuoti. Ir aš pusę metų meldžiausi už tą žmogų kiekvieną dieną. Pirmas dalykas dėl to, kad sutvarkyčiau savo širdį. Dėl to, kad mano širdis buvo įskaudinta. Taurai, mano irgi buvo širdis įskaudinta ir aš meldžiausi tiek ir už tave, tiek ir už Kastytį, už Vėrelą, sakysim, ir taip toliau. Bet kas iš to gavosi, kad aš tik tais meldžiuosi daugiau, parodau jūsų nesąmonės, tai jūs dar labiau, vienu žodžiu, pradėjote loti ant manęs. Ypač Kastytis, ne? Vėrelas pasireiškė ir taip toliau. Tai kame reikalas? Tai po to aš niekaip negalėjau suprasti, kodėl čia, kaip čia kas su to taip vadinama krikščionybė. Pasirodo, po to, kada perskaitai Biblijoje, kada parodo tau, kas yra iš tikrųjų, kaip yra iš tikrųjų, tada tu pradedi suprasti, kas čia dedasi, kaip dedasi. Ir ta meilė tampa tik tais tiem, kuriuos jūs apgaudinėjate. Belieka tik už juos mirstis. Už jūs patys pasirinkote savo kelią, jūs nusisukote nuo Viešpaties kelio, nuo tiesos kelio. Kalbėtų kalbi, bet gyventi tiesoje tu nekalbi. Lygiai taip pat kaip ir Kastytis. Lygiai taip pat kaip Vėrelas ar Olga. Lygiai taip pat kaip ir kiti. Pavyzdžiui, Abelis, kurio aš nepažįstu, kada pasižiūriu, ką jis išdirbinėja. Kada tu matai, ką išdirbinėja, labai gaila būtent Semčenka, 4 kartą vedęs ir taip toliau, ką jis išneka apie tiesą. Kada tu pamatai tas, kur buvęs narkomanas, kaip jau Balčiūnas. Pasižiūrėkit, ką jis išdarinėja. Tai yra teologiniai gliukai, kaip pasakysim? Ne, tai ne teologiniai gliukai, tai yra specialiai daroma pavergti žmonėms. Ir aš tai išsiaiškinau ir jums tai nepatinka. Čia jūsų problema. Žiūrim, kodėl tau ten įskaudinta širdis, koks tu čia angeliukas. Ir aš tvarkiausi. Ir po to netgi, kai susitvarkiau, aš jau pas tą žmogų. Ir jis nepriėmė nieko, dar labiau įsityčiojo ir tiek asmeniškai įsityčiojo ir viešai. Aš galiu tik tai spėti, apie kokį tu žmogų kalbi. Tai manau, kad tu kalbi turbūt apie Kastytį.
Tai Kastytis pastoviai tyčiojasi, nu tu dabar irgi ką darai, tu irgi dabar taip subtiliai, bet vis dėlto tu nori pažeminti mane ir parodyti, kad aš apsėstas demonų, ne? Nu, taip, Kastytis tai sugeba pasityčioti, jokių problemų tas nesudaro, mes tai kuo puikiausiai suprantam. Kastytis buvo kviečiamas į pokalbį 4 kartus, aš jau ne vieną kartą minėjau. Iš jų 3 kartus pasakė ne, 4 kartą pasakė, kad ateis, bet taip ir neatėjo. Taigi, turėjau šansą, aš labai gražiai kviečiau jį į pokalbį ir jokių problemų tas nesudaro, bet jisai neatėjo. Aš suprantu tave, Taurai, kad skauda. Ir aš irgi susitvarkiau savo širdį ir supratau, kodėl jisai neatėjo. Ir kodėl tu dabar vat, būtent šitą performansą darai. Bet kažkada tai aš, ta prasme, patyriau gal kažkokių tai atakų, nuomonių suformuotų ir taip toliau. Bet vieną dieną mane Viešpats pažadino ryte anksti, aš pradėjau melstis ir kažkur po valandos maldos Viešpats man liepė kalbėti apie tai viešai. Ir aš savo širdį labai tyriau ir aš prašiau Viešpaties nuolankumo. Ir kai aš kalbėjau apie tai, ten buvo audio įrašas, jisai buvo iškarpytas, bet kai kuriais momentais aš negalėjau kalbėti. Aš verkiau. Nu, bet koks tu gailestingas. Aš atsimenu tą paskutinį Kastyčio performansą, kada aš išlaikiau su visais, sakysim, fanfarais, su visų reikimu ir taip toliau, jis irgi lygiai taip pat kalbėjo. Koks jis nuostabus pastorius, kiek jis daug padarė dėl bažnyčios, kaip jisai tiek daug įdėjo ir taip toliau, ir visiems ašarai spaudė. Bet tau nelabai sekasi, Taurai, nu, bet tu vis tiek pasakoji lygiai tą patį. Tu trūksta tau to meniškos gyslelės, kurią turi Kastytis, ar demoniškos, sakysim, šitoje vietoje tos gyslelės. Nu, trūksta tau, žinai, gaila. Aš tikrai verkiau, mano širdis buvo minkšta. Vieną kartą aš konfrontavau vieną pranašą. Jisai yra tikras pranašas, tikiu, bet aš manau, kad jisai pasidavė klaidos dvasiai, galbūt nesąmoningai, galbūt veikiamas dvasinės atmosferos, galbūt veikiamas žmonių, norėdamas įtikti žmonėms, aš jį konfrontavau. Tai, Taurai, kodėl jūs per šitiek metų, sakysim, neatėjot ir nepakonfrontavot su manim? Paimtumėt, pasikviestumėt, ir galėtumėm vienu žodžiu pasikalbėti apie tai, ką jūs darote, ko jūs nedarote, kur aš negerai darau. Pirmyn, Taurai, ar tu bijai viso to, ar kas yra? Ašgi nemylintis galėsi parodyti savo meilę, kurią tu dabar čia nais, kalbi, verki, o dievulėlio už širdies griebė. Tu gali kitus sugraudinti, bet manęs šitoj vietoj tu nesugraudinsi nieko. Prieš konfrontuojant jį, aš negalėjau sulaikyti ašarų. Aš verkiau ir verkiau ir verkiau. Ne iš kažkokios savigylos, bet tiesiog mano širdis buvo visiškai ištirpusi. Va dabar, Taurai, jeigu mes paimsim žmonės, kurie tave labai gerai žino, kurie tikrai, sakysim, paragavo tavo, kabutėse, ištirpusios širdies, tavo įžeidimų ir taip toliau, ar jie patikės tavo ašarėlėm? Taurai, tikrai? Nu ja. Ir aš jam su ašaromis sakiau, man labai gaila, kad jis nepriėmė. Jis tarsi priėmė, po to pasikeitė vėl ir toliau darė tą patį. Tai tu, Taurai, man pasakyk visą tai, sakysim, su ašaromis, taugi visų gaila, bet tugi mane kuo dabar čionais? Brolių, ne brolių, kritikėlių išvadinai, netiesiogiai, vienu žodžiu, parodėjai, kad aš čia, vienu žodžiu, apsėstas, raganius kažkoks, vienu žodžiu, burtininkas ir taip toliau. Tai čia tavo, tai aš čia, kas tada vis dėlto esu? Tai tu kodėl neverki dėl manęs, Taurai, a? Kame reikalas? Bet
taip yra svarbu, iš tikrųjų, pranašas, kuris iš tikrųjų atneša pranašišką žinią ir ypatingai korekciją. Vienas iš pagrindinių pranašų tarnavimų yra jokiais būdais neapšmeižti apskritai kaip institucijos. Žinai, kai mes galim kalbėti prieš valdžios žmonės, bet mes visą laiką gerbsime instituciją. O jūs čia kokia institucija? Aš turiu gerbti instituciją kokią? Ta, kurią tu įsteigiai organizaciją, aš turiu omeny gerbti, ne? Ar kaip? Tu apgaudinėjai žmonės kaip institucijos vadovas ir aš dabar turiu gerbti instituciją ir tylėti ir nesakyti, ką tu sakai, ar kaip suprasti tau? Tu turi kalbėti, pavyzdžiui, su žmogumis, kuris turi tam tikrą valdžią. Mes matome, karalius Nabukadnezaras buvo be galo nedoras. Pranašas Danielius tarnavo visiems pagonių karaliams. Bet mes matome, kad jisai visur kalbėjo su pagarba. Taurai, tai buvo okupaciniai laikai ir jis tarnavo būtent pagonims. Tu netarnauji, tu nesi pagonių būtent karalius, ar tu esi pagonių karalius, kaip dabar suprasti. Tu vėl viską sumaišai į vieną krūvą ir dvi nesulyginamas istorijas pridedi į vieną ir sulygini. Negražu, klausom toliau. Netgi kai jisai pasakė šitam karaliui, mene išaiškino, mene tekel uparsin, jisai pasakė, karaliau, sako, te būna tai tavo, man atrodo, čia Nabukadnezarui jisai išaiškino, kai būtent tas medis, sako, te būna šitas tavo priešam, šitas aiškinimas, ne tau. Jisai su didžiausia pagarba kalbėjo tiem žmonėm, ne su panieka. Nebukadnezaro sūnui, tai bet čia, sakysim, kiekvienas gali suklysti, čia viskas tvarkoja. Su pagarba. Tu, imi vieną istoriją Danieliaus, o palauk, o tada pasižiūrim, kodėl tu neimi tokių dalykų kaip Jeremijo, Izaijo, kurie ėjo ir tiesiai šviesiai sakė karaliams. Ta ir ana ir trečia ir juos muždavo, uždarydavo, nužudydavo ir taip toliau. Kodėl šitų pavyzdžių neimi? Bet tu paėmei tą, kad pateisinti save, taurai. Neblogai, šaunuolis. Mato 7:15 eilutė. Saugokitės netikrų pranašų, kurie ateina pas jūs avių kailiai, o viduje yra plėšrūs vilkai. Jūs pažinsite juos iš ko? Iš vaisių. Todėl taip dar vienas labai svarbus yra momentas pažinti patį žmogų, jo charakterį. Tai kodėl, taurai, tu neteini ir nepradedi pažinti manęs. Kiek mes pažįstame? Mes tuim ką labai daug kalbėjom? Tu pažįsti mano žmoną Viktoriją, tu pažįsti, kuo aš gyvenu, kaip aš gyvenu? Ne, tu nepažįsti. Tu visiškai nepažįsti. Tai pažink tą charakterį, sakysim. Ateik, sužinosi, kuo aš gyvenu, kuo aš kvėpuoju, sužinosi, ar aš turiu meilės, ar neturiu. Bet taugi tai neįdomu, ne? Tau reikia dabar vienu žodžiu, paimti šitą rašto eilutę ir parodyti, kad duoti vėlgi namioką, kad, aš esu vilkas, netikras ir taip toliau. Kas jisai toksai, ar jis turi vaisių? Tas pranašas, kuris skelbėsi, kad yra Kristaus tarnas ir ten tiesos nešėjas, visą kitą, jisai absoliučiai su visais pykstasi. Taurai, nereikia, ne su visais. Ne su visais. Taurai, visiškai ne su visais. Aš net su tavim nesusipykęs. Čia tu mane supykai paskutinį kartą, kada mes matėmės Rotušės aikštėje. Tu atėjai ir grubiai pasakei, eik iš čia. Ar aš ant tau ką nors buvau pasakęs prieš tai? Nieko nepasakęs. Aš nepykstu, aš parodau jūsų nesąmonės, jūsų melus. Bet tau tai nepatinka, todėl tu ir padarai šitą video, kuris visiškai pranašo tarnavimas netitinka to, kas turėtų būti šnekama kaip pastorius. Pasižiūrėk į savo kelias, taurai, kiek pas tave pykčio. Tu jau toj tapsi kaip Kauplandas, toj iš pykčio neišlysi. Tai kad, nepatinku aš tau, taurai, kaip ir tu man nepatinki.
tavo melai, tavo apgaulės, tavo veidmainystė, manipulacijos man nepatinka. Vat jeigu tu atgailausi ir atsikratysi to, nu, tada galėsim šnekėti. Visur, kur tik jis nepasirodo, visur jis neša susiskaldimą, pyktį. Taurai, prašom pateikti faktus. Kur aš atnešiau kokį susiskaldimą? Kur pyktis? Prašom pateikti faktus. Tugi pats sakėjai, kad reikia faktų. Tai pateik faktus, Taurai. Ką aš suskaldžiau, kur aš suskaldžiau. Žmonės paklausė, pamatė, kad jūs meluojat su visais faktais, su viskuo ir išėjo iš jūsų. Jie patys padarė išvadas. Tai kad, Taurai, nereikia lele. Susiskaldimas yra pilna. Jūsų tos organizacijos yra susiskaldžios. Vieni charizmatai, kiti protestantai, kiti važabistai, kurie ten visus priima, komunistai, vienu žodžiu. Kiti katalikai ir taip, va čia yra tikrasis bažnyčios susiskaldimas. Ko tau reikia, vienu žodžiu, žmogau mielas, ateik, pasimsi, vienu žodžiu, tau patinka kalvinizmas, eik prie kalvinizmo, tau patinka katalikybė, eik prie katalikybės, pinigų nori, eik pas charizmatus, nori dar kažko, tai daugiau tokio idėjinio, eik pas adventistus, ten būsi idėjinis, sabato besilaikysi, žinai, kiaulienos nevalgysi, čia taip ir taip toliau. Tai čia yra susiskaldimas, o aš nieko neskaldau, aš parodau jūsų melus, atskleidžiu, viskas. Nedarykit nesąmonių ir aš jūsų nekliudysiu, vienu žodžiu. Jūs meluojat žmonėm, aš atskleidžiu melus, viskas. Ir visa kita. Bet kadangi žmonės nėra arti jo, jie nemato. Bet yra... O kas tau, Taurai, sakė, kad jie nėra arti manęs? Yra žmonių, kurie yra arti manęs ir jie mato, kaip, kas ir kur ir kodėl. Ir tu nesi arti manęs. Tu niekada nebuvai arti manęs. Todėl tu ir neturi teisės kalbėti apie mano charakterio bruožus. Žmonės, kurie yra pikti vilkai. Ką vilkas daro? Jis išdrasko kaimenę. Nedraskau aš tavo kaimenės, Taurai. Aš tik parodau tavo melus. O žmonės pamato ir išeina iš jos. Jie suvokia, ant kiek tu esi būtent tas piktas vilkas, kuris gražiai ir švelniai kalba. Tai yra skirtumą jaus, Taurai. Jis nori išdraskyti kaimenę. Jis nori, aš dabar sakau, aš tikrai tikiu, kad daugam ir ganytojams, ir pastoriams, ir pranašams, ir tarnautojams kartas nuo karto reikia atgailauti. Kai kam reikia galbūt stipriau atgailauti. Mes visi, mes matome netgi toks žmogus kaip Dovydas, žmogus pagal Dievo širdį. Mes matome, kiek jis puolė, bet kodėl jis buvo pagal Dievo širdį, nes jisai suduždavo. Tai kodėl tu nesudužti, Taurai? Vėl, tu viską kuo puikiausiai žinai. Taurai, jis atgailavo viešai. Ir dabar po 1000 metų mes matom vėlgi, kokia buvo sudužusi širdis. Žmonės parašė netgi knygas ir jis neprieštaravo. Jisai sudužo, jis atgailavo. Kur tavo atgaila, Taurai? Jeigu tu sakai, kad mes visi prisidirbam, o tu prisidirbęs konkrečiai, tai kodėl neatgailauji? Kodėl neatgailauja Kastytis, nes jis pasakė, Kristus neatgailavo ir aš neatgailausiu. Kodėl neatgailauja kiti? Viešai. Įskaudinti, pažeminti, išmesti, jūs sugebat. Atgailauti, sakot, reikia, bet nedarot. Jūs ten kambarėlį kažkur užsislėpę, jūs atgailaujat, o jūs įžeidinėjot, kambarėlį užsidarė. Ar viešai? Viešai įžeidinėjot, prašau viešai ir atgailaukit. Kokios problemos? Ar jums yra per sunku tai daryti? Ar kaip yra? Už jį buvo galbūt išoriškai daug teisesnių žmonių, bet mes matome, kad jis mylėjo viešpatį ir suduždavo. Taigi mums visiems reikia atgailauti. Bet mes matome, kad jie yra avių kailiai, bet plėšrūs vilkai. Ir vėl,
Kaip gražiai vat, nutempia, kad jau aš esu vat, plėšrus vilkas, vat, kuris vat, jo kaiminė vargšelio Tauro, vienu žodžiu, ir kitų skaldo. Aš net pas jūs bendruomenėse net nebuvau jau kiek jau 14-15 metų jau. Aš neinu į jūsų organizacijas. Aš tiesiog parodau, kiek jūs esate veidmainiai ir manipuliatoriai, apgaudinėdami žmonės. Viskas, ką aš darau, atskleidžiu. Daugiau nieko. Tai plėšrūs vilkai, jūs ir jūs nepatenkinti, kad aš jūs išrišu. Jūs net neturite faktų prisikabinti prie mano video. Paimtum, prisikabintum, kur aš meluoju, kur aš, sakysim, kaip tu sakei, tiesą sudedu su tiesa ir dar tiesa ir gaunu melą. Parodykit. Parodykit kur, Taurai, prašau. Jūs pažinsite jos iš vaisiaus. Kas gali priskinti vynuogių nuo erškėčių ir figų nuo usnių? Juk kiekvienas geras medis duoda gerus vaisius, o blogas medis blogus. Geras medis negali duoti blogų vaisių, o blogas gerų. Tai kodėl, vienu žodžiu, nuo tokio medžio gero kaip tu, Taurai, šitiek daug žmonių pabėgo? Nuo tų medžių, kuriuos tu įvardini pastorius. Ir tu sakai, kad visi atsitraukė, vienu žodžiu, įsižeidė ir tokia denominacija yra pati didžiausia. Kaip nuo tokių gerų medžių kaip jūs šitiek daug žmonių pabėgo? Ir dabar pasirodo dar yra tokia denominacija, įsižeidusių denominacija. Čia yra Tauro būtent pasakymas. Tai va. Nu, tai net ir mano žmona klausia, tai kodėl tu skaudinai žmonės? Kodėl jūs skaudinot žmonės? Geri medžiai jūs. Kiekvienas medis, kuris naudo gerų vaisių, nukertamas ir įmetamas ugnį, taigi jūs pažinsite juos iš vaisių. Taigi gyvenimo vaisiai, charakteris žmogaus. Ir tikrai aš manau, kad yra daug žmonių, kurie turi pranašo galbūt dovaną ir yra potencialiai pranašai, bet pranašų tampama, perinant labai daug išmėginimų ir išbandymų ir išgrynant jo charakterį. Lygiai taip pat kaip karalių Dovydą mes galim paimti kaip pavyzdį. Jis buvo pateptas būdamas jaunas berniukas. Bet jisai praėjo per išbandymų ugnį. Taurai, o tu žinai, kokius aš išbandymus perėjau? Aš jau vien tik tais per eklesijos į šitą išbandymą praėjau. Tu žinai, kas toliau buvo? Ar tu žinai, Taurai? Tu nei žinai, nei nieko, kas tenais buvo, žinai. Ir kiek man reikėjo iškęsti. Ir kas dabar dar net reikia iškęsti jūsų visus šmeižtus. Ponuli, Taurai. Tu neįsivaizduoji, kiekvieną dieną tai beveik būna. Ir ką? Mes kitą galim paimti tikrai pranašą, tai yra Juozapą. Jis buvo tikrai pranašas. Bet mes matome, kad jis taptų pranašu ir įeitų į savo tarnavimą, jis buvo išmėgintas ir pravestas per daug testų ir išbandymų. Dėl to, kad ta pozicija, kurią Dievas jį norėjo pakelti, reikėjo jo charakterį apšlifuoti, nes jeigu jisai atsistotų į tą postą su neapšlifuotu charakteriu, nežinai, kas iš to būtų. Teisingai, Taurai, tu visiškai teisingai kalbė. Bet dabar mes nutraukiu vėlgi jau 5 video, eisime prie 6, nes jau virš pusę minutės, tai pusę valandos, tai kad reikia jau pabaigti. O toliau, sakysim, mes eisim prie 6 dalies ir pasižiūrėsim, kągi dar Tauras šiandien papasakos.